jumis iš Kauno Žalgirio arenos sveikinuosi savo naujoju Žalgirio džemperiu, kurį galite įsigyti Žalgiris Shop. O šiandien mes sutinkam su Bayernu. Po pirmo kėlinio pirmaujam ir šiandien švenčiam vaikų dieną. Tad tikimės, kad Bayernas tvarkysim kaip vaikus. Važiuojam! Šalia manęs trys vaikai, kurie šiandieną buvo nuostabus, nes jie pristatė Kauno Žalgirio rungtynes, pristatė Kauno Žalgirio žaidėjus ir čia yra Manto Kalniečio šeimyną. Yes! Tai va, vaikai, žiūrėkit, klausimas jums bendrai visiems kol kas. Kaip jūs jautėtės pristatinėdami rungtynes Žalgirio? Kaip sakai, baisiai jautėtės? O ko tu bijoji labiausiai? Aš bijojau, kaip aš turėjau sakyti tekstą, bet aš jau antrą kartą, tai aš buvau susijaudinus. Bet vis tiek jausmas buvo jaučiu labai geras bendrai, ne? Kad ir su baime. O kaip vyriausiai jautėsi? Ar tu jaudinai vis tiek tiek daug žmonių? Aha. Prieš rungtynės labai buvo daug jaudulio, labai buvo blogai, tiesiog labai blogas jausmas, bet po to labai buvo galima didžiuoti savimi ir savo brolio ir sesę. Labai fainai, šaunuolė, gerai klausimas tau. Ar žaidi krepšinį? Jo, lankau. Okay, noriu paklausti tos klausimo. Jūsų šeimoje, na Kalniečių šeimoje, kuris krepšininkas Žalgirio, šio dabartinis žaidžiantis, yra pats mėgstamiausias? Arnas Butkevičius. Čia jūs iš to beikų klausimų iš karto, ne? Arnas Butkevičius, o tau? Na, aš kaip nelabai domiuos, tai aš tai eičiau už Edgarą Ulanovą. O, Edgaras Ulanovas, labai fainiai. O tėtis, būna, kad ten kažko ten patraukia dantį šiek tiek? Būna kažkas, kur pasako, ne, nebūna? Ne. Gerai, nebūna, sakė, nebūna, viskas gerai, mes čia daugiau iš tą dalyką nesivelsim. Tai gerai, tai reiškia, mes pasimatysim kitais metais toje pačioje vietoje, to pačiu laiku per vaikų dieną? Taip. Kartu su Kauno Žalgiriu jau ne pirmus metus daro akciją ir renka dovanėles vaikams, kuriems dovanų reikia žymiai labiau. Vaikams sergantiems onkologinėmis ligomis ir šiandien kiekvienas ir galius galite atkeliauti čia ir palikti mažų dovanėlių mažiesiems, kurios buvo suteiktos prieš pat šventes. Tai ateikit, pakalbinsim šiek tiek šitos herojus, kurie šitą gerą darbą taip pat daro. Tai sveiki, labukas, mes matom, kad čia turit labai daug dovanų jau visokių, tai pasakykit, ar čia daug, kaip viskas sekasi, ar žmonės neša noriai. Pradžiai galbūt daugiau buvo, daug šiek tiek mažėjo, bet tikrai nesiskundžiau. Bet sakot, mažėjo, tai išnešė jau kažkas, pavogė? Jau čia antra partija, išvežam į sandėlį. Ok, labai fainai, tai jūs šitas dovanas, kada jūs įteiksite vaikams? Na, tiksliai nežinom, vis dar reikės išvažiuoti iš pradžių ir paskui tiesiog Žalgiris atveš vaikučiam. Labai fainai. Tai žodžiu, dovanas bus vežamas vaikučiams į ligonės prieš pat šventes, kad jų širdis ir viskas prisipildytų. Taip? Taip. Ačiū Jums labai už Jūsų gerą daromą darbą. Ačiū Jums labai. Iki. Šalia manęs yra didis žmogus ir aš iškart pirmiausia klausiu Jūsų, Valdemarai. Kaip jūs reikia kreiptis, kad būtų jau taip mandagu ir atitiktų visus reikalavimus? Žalgirio ir galius. O? Gerbėjas ir dabar žiūrovas. Labai šitas geras. Dar visai nesiniai nepriklausomai Lietuvoje nebuvo tokio statuso kaip generolas. Ir jūs tapot pirmoji tokiu Lietuvoje. Tai mano klausimas, koks jūsų jausmas būtų tokiu pirmoju svarbiu atstovu, svarbiomis pareigybėmis? Man, žinokit, jausmas tas pas, kaip ir anksčiau buvo. Aš buvau ir elinis, ir kareivis, ir leitenantas, ir generolas. Aš čia jaučiuosi labai gerai, tarp kitko. Labai gerai. Čia manęs generolo nėra. Aš esu tik tai fanas, Žalgirio fanas. Labai gerai. Tai dažnai apsilankot rungtynėse? Apsilankau rungtynėse, bet žinot, darbas toksai yra, kad labai sunku pataikyti, labai sunku. Taip. Bet jo, ypatingai aš dabar kartu atvažiavau su vokiečiais. Kurie, tarp kitko, irgi serga už Žalgirį, nežinau. Kaip gaunasi, bet serga už Žalgirį? Labai gerai, aš dar girdėjau ir ar teisingai girdėjau, kad jūs sakėte kalbą Žalgirio žaidėjams prieš rungtynes. Taip, teisingai? Teko. Tai mano klausimas, kaip bandėt užkurt Žalgirio žaidėjus? Kokiom taktikom? Na, aš nebandžiau užkurt, aš sakiau, kad kariuomenė ir aš, mes esam jau tikri Žalgirio fanai. Nes tikrai kariuomenė yra
patriotizmo mokykla, o Žalgiris yra visai Lietuvai, visai visuomeniai patriotizmo užtaisas. Aš tikrai sakau ir, aš sunku pakartoti, bet pasakiau, kad jie geri vyrai, reikia išlošti. Praėjusį pavasarį Žalgiris ir Samsung pristatė savo naujieną išskirtinį riboto leidimo telefoną Galaxy S23 Žalgiris Edition. Ir šiandien turim to telefono viso rinkinio nugalėtoje Beną Šaunolis! Ar daug treniruojas sukdamas kamuolį? Mano buvo svajonė išmokti sukti kamuolį ir daug darbo įdėjau, tai ir taip pasirodo atsidirbo. Bet tu esi visiškai šaunolis. Ar labai jaudinais eidamas į aikštelę? Nu, taip, aišku, visada norėčiau kažkada gyvenime mūsų aikštį. Norėčiau tokti krepšininkų svajonę. Tai žiūrėk, aš tai, kad to palinkėsiu. Aš to palinkėsiu vieną dieną išėmti iš ant šito parketo kaip krepšininkui, gerai? Benai, sėkmės, šaunuolis esi. Sėkvytės. Stovi trys jaunuoliai, kažkodėl vienas turi dabar naujus marškinėlius šio sezono, kai matau pagal logą, tai pagal viską. Ir čia mes turim du vyrukus, kurie turi marškinėlius perskiltus, pusę Bayerno, pusę Žalgirio. Tai aš pirmiausia gal paklausiu lietuviško, Tadas and Urs, ok, one is German, one is Lithuanian. Lietuviškai, ne, paklausim. Gerai, kodėl tokie marškinėliai, iš kur jūs juos ištraukėte iš viso? Mes kartu su Ursu studijavom. Ir kai pabaigėm studijas, jis išvažiavo į Vokietiją, aš grįžau į savo šalį dirbti. Ir nutarėm, kad mums reikia susikombinuoti kažkokį susitikimą, pasidaryti tokį tikslą. Ir mes nutarėm, kad tai bus Žalgirio ir Bayerno mačiai. Okay, so how many times have you been to the games, I mean together with these shirts? This is our second time actually, because the first time was like right after COVID, so yeah, this is the second time with these shirts, but it's the third time we've been together to a game. So what's the count now? Bayern Munich and Žalgiris, who won how much times, how many times? What do you think? No. Tell us loudly. Okay, it's 2-0. And today it's gonna be? It's gonna be Bayern tonight. No. Okay, I'm gonna switch to Lithuania, okay? Tai šiandien kiek jums pergalė, kokio taškų skirtumo? Paklausiu tavęs, senukai. 85, 84. Gerai, žiūrėk, dar vienas klausimas. Jūs šiandien greičiausiai neužbaigsit visko čia arenai, man atrodo, ne? Greičiausiai. Tai aš turiu klausimą jums visiems. Kuris žalgirietis būtų geriausia opcija pasim kartu išlysti miestą? Nazas. Nazas, okay. Ką tu manai? Evans. And which player would be the best option to take with you to the night out in Kaunas tonight? Obst, but he's not here. Maybe Bonga. Let's go. Thank you guys very much. Looking amazing. Have a nice game. Cheers. Okay, šalia manęs, kaip jūs žinot, čempionas. Būsima, galiu pasakyti iš karto, legenda Eimantas Stadionis. Tai Eimantai, šiandien yra švenčiama pasaulinė vaikų diena. Tai kai tu buvai vaikas, kuo svajojai tap užaugęs? Aš svajau, geras klausimas. Reikia pagalvoti gerai, nežinau. Ne, bet nesvajojai boksininkų tam? Ne, nesvajau niekada būt boksininkų, šiaip atletų, ne. Gal krepšininkų? Galbūt. Okay. Galbūt gerai būtų buvę. Ar tu žinojai, kad tavo praėjusias rungtynės, kuomet čia buvo ir tave kalbino, tai buvo rungtynės prieš Müncheno Bayerną? Taip, taip. Ar tu, gerai, tavo spėjimas šiandien, kiek mes turėsim pliusą? Turim 4 minutes plius tu, kaip baigsi rungtynės? Aš manau, kad laimėsiu, man. Laimėsi, be problemų. Okay. Turiu klausimą, taip pat, kiek, čia tas pats klausimas, kuris tave jaučiu užknisęs, kiek mes dar lauksim, kada tavo varžovai tavęs nebebijos, kada bus ringas, kada bus kova? Laukiu, labai laukiu, tikėjausi šiais metais kovoti, jau 2 metus taip treniruojusi laukiu, bet dėja, šiais metais nekovosiu, kovosiu kitais metais, tuo pačiu apsižiūriu Žalgirio arena, galbūt kitais metais čia išeisiu kovoti. Labai gerai, ir pastarys klausimas, kaip manai, kuri žalgirietis daugiausiai kriaušiai muštų? Gal Schmitz? Schmitz, ai, geras atsakymas. Ačiū labai, man tai gerų rungtynių.